Sveiki gyvi, mėlyje Alko žiūrovai, su jumis Audrys Antanaitis, laida Verslo balsas ir klausimas, kuris Lietuvoje skamba vis garsiau, garsiau ir garsiau. Ir visiškai nebejoju, kad kuo toliau, tuo garsiau jisai ir skambės. Kaip gyvensime po 2020 metų, kada Europos Sąjungos parama Lietuvai iš esmės sumažės arba pasibaigs? Ar ruošiamės tam, ar galvojame bent, kad taip įvyks. Jeigu ruošiamės, tai kaip, nes matyt, kad laikas būtų dabar susimastyti vėliau, gali būti jau per vėlai. Mūsų pokalbio dalyviai, Seimo narys Algirdas Sysas, laba diena, Algirdai. Laba diena. Bei metro sąjūdžio pirmininkas Juozas Zykus, laba diena. Laba diena. Gerbusis Algirdai, taigi šitas klausimas iš tikrųjų skamba vis garsiau. Praėjusią savaitę vyko netgi pramonininkų organizuota konferencija tuo klausimu. Na, dvejopas toksai įspūdis, lyg žmonės ir supranta, kad ateis tie 20-ieji metai, lyg ir nelabai. Man įdomu, ką jūs galvojat. Ir būtent ar 20-ieji metai yra ta lemiama riba mums? Kadangi apie tai galvoju ne tik Lietuvoje, manau, visos Europos Sąjungos valstybės. Gal net daugiau. 28, netgi tie patys Britai, kurie pareiškia norą išeiti, jie irgi skaičiuoja ir kuria įvairias planus, kaip tą padaryti. Tai taip jau sutapo, kad praeitą savaitę aš 3 dienas buvau Briuselį, kaip tik būtent ekonomika, finansai ir socialiniai klausimai. Maždaug tas klausimas buvo fone visą laiką. Visą laiką, tai kaip mes išlaikysime Europos Sąjungą, vat po tų, kas vyko Amerikoje, kas vyko Britanijoje, tai kas vyksta Europos Sąjungos valstybėse, visgi mes gyvenam dalinai iš lėšų, kurias mes gaunam kaip iš donorių, iš valstybių, kurių gyvenimo lygis, pragyvenimo lygis, gyvenimo kokybė yra aukštesnė ir jie gali sau leisti pasidalinti. Taigi vienas ketvirtis, na, galima net daugiau žvelgti, kai kuriuose srityse finansų ateina iš Europos Sąjungos. Ir aišku, jeigu mes aiškiai nesusidėliosim savo ir mokestinės politikos, ir na, sakykim, taupimo, ir tą poreikį padengti iš savų lėšų, tai aišku, mes turėsim labai didelių problemų. Ar tai bus 20 metai? Aš manau, kad gali būti ir greičiau. Britai, jūs gazdinate, kodėl? Aš negazdinu, aš paprasčiausiai darau prielaidą. Mes patys bijom. Britanija visgi pareiškia, kad 19-ais jau neturėtų būti Europos Sąjungos valstybė. Kitaip ir nemokėtų tai, o viena iš didžiausių dotuotojų Europos Sąjungos be Vokietijos yra Didžioji Britanija. Tai Didžiosios Britanijos įnašas vadinasi tiesiai šviesiai mums, kai kurie diplomatai Briuselį pasakė. Tai jeigu bus pradėti kažkokie projektai Lietuvos, tai juos užbaigsim, bet tie projektai Europos Sąjungoje kitose, ne tik Lietuvoje, ir kitose šalyse, kurie nebus net pradėti, greičiausia bus finansavimas nutraukti. Kitaip tariant, ponia Algirdai. Ką reiškia, jeigu mes susiplanuojam kokį nutiesti vamzdį, ar kokią liniją užtikrinti savo saugumą ar dar ką, vadinasi, tą reikės padaryti iš savų lėšų. Iš dalies 20-ieji gali ateiti 19-ais. Tada taip. Niekas negali atmesti tokio varianto, nežinau, kaip vyks darybo su Britanija, kaip susiderės, bet, na, pagalvokite, jūs esat Britanijos pilietis, jūs pareigojot vyriausybę nutraukti santykius, pasakyti, 19 metais jau atsisakot visų prievolių. Ir staigiai jūs sako, tai jūs vis tiek dar dotuokite sąjungą, kurioje jūs nesate. Tai turbūt... Kaip pilietis piktinčiau. Čia pilietis, ne tas, kad piktintis, tai ten labai greitai gali sukelti ir labai didelės protesto bangas. Tai aš manau, kad jeigu bus derybos ir aiškiai bus sudėliota tas laikotarpis, tai gali būti ir 19, tai galbūt reikia pasiruošti, aš nesakau, nelabai noriu, kad tai vyktų 19 ir 20 nesinori tapti, na, sakykim, tik savo lėšų vartotojų ir sugebėti daryti tos pačius darbus su žymiai mažesnėm lėšom. Bet geriau pasiruošti ir nesulaukus gyventi toliau ir planuotis, negu netyčia mūsų ištiktų tokia planuota krizė. Taip, planuota krizė, o gražiai pasakyta. Pone Juozai, jūs irgi buvote toje konferencijoje praėjusią savaitę, matėte, kaip žmonės apie tai kalba, kaip laukia 20-ųjų metų. Koks jums susidarė įspūdis? Ar supranta ir ar ruošiasi atremti smūgį?
Tai va, galiu pasakyti, kad iš tikrųjų tai buvo solidi konferencija, žmonės, kurie išmano tą dalyką, susirinko. Ir kas buvo įvardinta, pastebėjau, kad visi supranta, kas vyksta. Kas vyksta ir kad eina į blogąją pusę. Tai ta aš nekėjau ir mūsų europarlamentarė derybininkas ir ministras pirmininkas ir nekilnojamo plėtros asociacijos pirmininkas Dargis. Problemą įvardino. Bet ko aš pasigėdau, kad nebuvo šnekėta, kodėl tas vyksta. Priežastis to dalyko. Ir antras dalykas, ką daryt, kad tai nevyktų. Tai dabar mes teisingai tas susirūpinimas, kad jau jis tuose protaujančiuose galvose jau vyksta procesas, masto. Tai ir tam mes dar turim laiko, 3-4 metus. Nebeturime pinigų. Dar turim pinigų. Bet laiko nebeturim. Ir dar yra žmonių, kurie nori gyventi Lietuvoje ir nori dirbti. Tai jeigu mes dabar šitie žmonės, kurie protauja susivienys, nesvarbu, kokio jie pareigas susima, ar jis Seimo narys, ar jis versle, ar jis eilinis darbininkas, bet jeigu tokių daugiau bus žmonių ir mes šitą tą diskusiją vesim, tai aš manau, kad mes sugebėsim, krizės mes neišvengsim, bet išvengsim krachų. O štai vat pas mane visa krūva laikraščių, kuriuose tokie pavadinimai. Kas mūsų laukia? Krizė ar krachas? Daleiskim, Latvijos banko prezidentas mano, kad tai jeigu mes negausim paramus ir nieko nedarysim, tai neišvengiamas yra krachas. Ir reikia, galima su tuo sutikti. Jeigu krachas bankam ar tėvynė? Krachas, kas yra krachas? Kai žmogus serga, tai krizė, kai jis miršta, tai krachas. Na, tai su žmona baramės, tai čia tik šeimos krizė. Kai jis mišelis, tai jau šeimai krachas. Jei mano firmoje va, čia nuostoliai ir taip toliau, tai jau tą pavyzdį supratom, bet O kai bankrutuosiu, tai jau tada... Ne, jūs nebankrutuosiu, tai žiūrėkite, tai ponas Algirdas labai gražiai įvardino planuotą krizę. Tai reiškia, kad mes žinom, kad jinai ateis. Taip. Vienas dalykas, kad mes galime jai pasiruošti. Ir štai aš būtent dabar dar garbusis Algirdai. Bet štai kas nuskambėjo konferencijos metu. Pasakė, klausykit, Lietuva jau padalinta į du regionus, ten Vilnius turtingesnis, visa Lietuva net tokia turtinga, tai kita likusi Lietuvos dalis gaus, kaip gavusi, būkit jūs ramus, Vilnius negaus, bet jūs ir taip gerai Vilniuje gyvena, taip kad nusiraminkit. Visiškai tai buvo. Aš panašiai išgirdau. Aplamai, jeigu mes žiūrėtum į investicijų lygį, į pajamas, į visus tos makroekonominius dydžius Respublikos mastu, tai aišku, Vilnius ir aplink Vilnių regionai investicijų ir išvystymų yra stipriai lenkia kitus. Čia nereikia... Ir be paramos apsieisim tada. Ne dėl to, nes jeigu mes paimam, ar tai būtų energetika, ar tai mes būtum ūkio dalykai, minkštasis kapitalas, socialiniai reikalai, dalis projektų, žemės ūkis labai, labai stipriai remiamas, tai remiamas iš europinių lėšų. Tai vat kaip mes galėsim padengti tą trūkumą lėšų, jeigu mes nieko nekeisim, ar mokesčių sistemos nekeisim, nes mūsų mokesčių sistema pati įdingiausia turbūt Europos Sąjungoje, nes mes turim mažiausią perskirstymą, iš čia kyla daug kaibė problemų ir sveikatoj, socialinės srity, teisėje saugo švietime ir visose, kur nedursi yra problema. Tai jeigu toks mažas perskirstymas, plius dar mažiau pinigų, tai aišku, problemų mastas dar didėja. Todėl reikia drąsiai įvardyti ir aš labai apgailestauju, kad aš neišgirdau drąsios aiškios pozicijos iš premjero. O kaip? Tai formuluotė buvo labai aiški. Kaip gyvensim 20-ais, kai... Nuo 20-ųjų. Tai aš manau, kad tie 4 ar 3 metai praeina labai greit, tie biudžetus mes jau kitų metų apmastom, tai aiškiai turi būti sudėliota prioritetai, ką mes padarom. Ne tik taip įvardinam, kad mes negausim vieno ar kitoje srity. Ir pramoninkai ten, ponas Dargis išdėlio ten 6 punktelių
berods, ką reikėtų... Ne, jisai įvardino problemas, ką reikėtų, tai... Bet jis neįvardino, o ką patys pramoninkai, kai viena iš įtakingiausių, turtingiausių grupių Lietuvoj, na, konkrečiai patys padarė, kad tas pasiruošimas būtų geresnis, kad tų krizių ir problemų būtų mažiau, nes pakritikuoti Seimą, pakritikuoti vyriausybę, tai kiekvienas Lietuvos pilietis, nereikėtų būti pramoninkų konfederacijos pirmininku. Aš manau, vat aš pasigendu, kada mes kalbam apie vienybę, na, sakykime, visų socialinių grupių partnerių dalyvavimą Lietuvos problemų sprendime, aiškesnės ir ypač konkretesnės pozicijos pramoninkų, ką jie patys padaro, kad būtų geriau. O čia smūgis, nes Juozas Zykus ir yra pramonininkas. Aš žinau, kad Juozas metro statys. Bet jis ir pramonininkas tuo pačiu. Ne tik ir metro, žinoma, metro statysiu, jeigu Seimas leis. Į mikrofoną prašyčiau kalbėti. Nes 4 metai, kaip tas svarsto įstatymą ir neprieinam šito. Bet noriu paadvokatauti šiek tiek šitą Roberto Daregio atžvilgiu. Noriu pasakyti, kad būtų yra pristatyta tiek, jokios problemos nėra. Tuščių stovi labai daug. Taigi trūksta pinigėlių. Jeigu žmogus uždirbtų daugiau, jis tą būtą nusipirktų. Bet jeigu jis... Paaiškinsiu, kodėl tų pinigėlių trūksta šitą. Tai štai, būtų yra, parduotuvės yra pilnos. Ten, kur privatus tas Dargio šitą, kolegų indėlis, kolegos taip. Dirba, ten visko yra perteklius. O buvo ten antras toj konferencijoje, kur visas problemos ėjo, tai ūkio ministras Mindaugas Sinkevičius. Tai, Mindaugas Sinkevičius ministras mėnesis, o ponas Dargis... Prezidento jau antrą kadenciją berods. Žiūrėkit, aš tai buvo paminėti du variantai. Taip. Mūsų svečias paminėjau, kad reikėtų perskirti. Aš esu įsitikęs, kad nuo skirstimo pinigų nepadaugėja. Tik galbūt iš vienos kišenės pereina į kitą. Kad pinigai yra atsiranda... Pinigai aplamai yra kaip vertės matas ir jie atsiranda tik tada, kai yra kažkas sukūrėma. Bet čia teorija, artėjant prie 20 metų, ką daryti? Ką daryti? Tai ir vienreikšmiškai. Keliam klausimą. Vienreikšmiškai, štai pas mus yra valdžios atstovas ir aš ir noriu pasakyti, kad reikia leisti žmonėm dirbti. Reikia leisti žmonėm tiesti kelius, statyti tiltus, geležinkelius tiesti, kas tunelius, metropolitenus statyti. Reikia leisti šitos... Taip, palauk, iki 20 metų kaip tą padaryti, sakykime? Kaip įsukti verslą dabar? Imkim bet kurį kitokį. Daleiskim, mūsų svečias gyvena Balsiuose. Ir kai jam reikėtų nuvažiuoti į Saulėtekį, tai jis turi važiuoti arba per Nemenčinę, arba turi važiuoti pro Santariškės 10 km per kamščius lyst, kad jis ar jo ten vaikai į kitą pusę pakliūtų. Kodėl neleidžiama privačiam sektoriui paimti ir pastatyti ten tiltą? Nori, nevažiuoja per tą tiltą. Ten būtų daleiskai 1 euras pravažiavimas. Arba kitoj vietoj aš tokių tiltų turiu gal 10. Apie metro užsiimo 15 metų. Užsiimo 4 metai makaluojasi įstatymas, kuriam įstatymė tik vienas punktas naujas. Tai tas, kad šitą sistemą leistų mūsų valdžia statyti už privačius. Jūs sakote, kad verslininkai negalėjo to padaryti, nes daug ko neleido valdžia, kitaip tariant. Nes tikrai leidžiam padidinti darbo užmokestį. Nes viena iš problemų, demografinių problemų sprendimas. Aš žiūriu, ką įsitraukiau skaidrės, ką ponas Dargis pristatė Lietuvai. Ilgalaikės priemonės nurkti demografiniams gimstamumui ir emigracijos problemams spręsti. Tai emigracija, turbūt žinom, dėl ko didžiausia Lietuvoj. Ne vienas tyrimas darytas, todėl aš nekomentuosiu. Įvardinkit, dėl ko. Antras valstybės darbo santykių emigracijos politikos nukreiptos augančio darbo jėgos trūkumo problemos spręsti. Dar amžina atilsi su gerbiamu Lubiu, kai mes kūrėm trišalę tarybą, visuose sakiau.
Nepagailėkit kokį pinigėlį didesnį numes darbuotojam, nes turėsim problemą su darbo jėga. Šiandien praėjus 20 metų mes turim tas visas problemas, apie kurias mes kalbėjom prieš 20 metų. Nes savo laiku, vat netgi vėlgi skaidrė, neįsiu toli, nuskambėjo. Taip, daugiau darbo užmokesčio didinti negalima, nes našumas nukrito, bet kai 20, vat skirtumas buvo darbo našumo ir darbo apmokėjimo pirminėje stadijoje, kai iš krizės išėjom, tai tada nedidinom darbo užmokesčio, nors galėjom, nes santykinis atskirties padidėjimas per 4 metus, kai ekonomika auga, ir gavosi dėl to, kad didėjo tik minimalus atlyginimas, dar vienoje kitoje srityje darbo užmokestis, bet ne tiek, kiek uždirbom pinigų. Pinigai nusėdo labai nedidelės žmonių grupės rankose. Vat ir tas atsiranda. Tai kai mes įvardinam tam tikras problemas, aš su 100% sutinku, tai tada kiekviena grandis, aš kaip politikas, kuris neleidžia kasti griovių ir metro statyti, darbdaviai, kurie savo laiku nepadidino darbo užmokesčio ir prarado darbo jėgą, nes jį išvažiavo kur daugiau moka. Vat kiekvienas, pasakykime, mes čia padarėm klaidas, mes dabar taisom ir darom. Na, gerai, sakysim, padarom dabar čia naistopį, iš tikrųjų reikia pripažinti, klaidų pridarė visi. Taip, ir valdžia, ir pramonininkai, žmonės, bet dabar atsidūrim tokioj situacijoje, kokioj esam. Ir Juozai, laiko iš tikrųjų yra mažiau negu iki 20-ųjų, nes verslui įsukti nepakanka metų, ar 2, ar 3 net nepakanka. Dabar 17, beje, ne 16, ir prie to reikia įprasti. Beliko tik tai 3 metai iki kitos kadencijos. Sustokit, su pilna atsakomybė jums teigiu, kad dabar šita, kad buvo pas mane 450 žmonių, kada mes pristatėm namų tiek, o mums neleido nei metro statyti, nei tiltų statyti, nei viskas čia yra vačios. Ačiū, praeitis norėtųsi į ateitį žvelgti. Aš turėjau atleist didesnę dalį žmonių. Per krizę. Jie ne dėl atlyginimų jie išvažiavo, o išvažiavo todėl, kad aš jiem negalėjau elementaraus darbo suteikti. Dabar, primės atsakomybę jums sakau, po 4 metų aš turėsiu atleis dar daugiau, jų gal visai, kaip sako, man neliks. Bet aš dabar tą matydamas, ana krizė, tai man buvo pirmoji, šitą tai aš žinau, kada bus, ir jau dabar aš imsiuosi. Ir tuos žmonės pats jau siūsiu į tą ūsienį, kad jie ten važiuotų, nes ten yra. Tai kodėl negalit pasiruošti 20-ųjų metų? Žiūrėk, ateis 20-ųjų metų. Mano tie žmonės, kurie važiuoja į Helsinkį, jie ten metro statų. Stato metro stotį. Kodėl jie Lietuvoj? Tai vat, kada tą dalyką išgirs, kad reikia mums leisti šį čia dirbti, tai aš tada pasiruošiu. Man, kad galėsim statyti tiltą, tai man reikia pirmiausia, tai aš statau tik namus dabar, kurių pilna pristatyta, o tiltų nestatų, kelių netiesia. Tai aš turiu juos apmokyti, aš turiu suprojektuoti ir taip toliau. Man praeis tie 4 metai, kai aš galėčiau vat, iš Balsių, kad mūsų svečias galėtų į Demenčinės kelią išvažiuoti, aš turėsiu. Aš jums dėkingas, labai reikalingas. Ten, patvirtinu. Ne tik jūs, ten dar 4 Seimo nariai, tai jūs nors. Ne dėl to, kad ten Seimo nariai, čia logiškas. Ten žmonės. Vakarų aplinkelis parodė, kaip išsikrovė, taip jeigu galima pasakyti, centras nuo automobilių ir kamščių. Bet tada žiūrėkite, laikas vis tiek bėga. Algirdai, Juozas bando pasakyti, kad iš tikrųjų galima priimti tam tikrus sprendimus, kurie leistų sukti verslą ir tai būtų ta pagalvė, kuri leistų kristi minkštai. Tai aš visiškai palaikau ir visados pasirašydavau po iniciatyvom, ką pons Juozas ir jo kompanija ir žmonės nori daryti. Aš nesuprantu čia tam tikrų užangažotumų, kurie mato, kad nežinau, kodėl nepriimtinas ir tas 3P, privatus valstybinis. Bet jau buvom priėmę tą. Ne, iš principo, vėlgi, tie patys balsiai, kur stovi mokykla, taip, jį išeina brangesnė, bet visiškai sutinku. Jeigu
mes negalim kaip valstybė prisidėti dalinai arba suteikdami tik galimybę, leidimus ir viską, nefinansuodami pačio projekto, tai taip vyksta ir užsienį, pastato tą patį tiltą, padaro mokamą. Aš labai norėsiu, jeigu man pigiau išeina sumokėti eurą pravažiuoti tiltą, negu važiuoti 20 km aplink, būtent. Aš tą padarysiu. Tai galimybę suteikti neturėtų būti visokie ribojimai, nes ten, aš manau, susiduria dar tas projektas buvo kurtas dar, kai man teko būti 95-6 Vilniaus miesto savivaldybės tarybos nariu. Ir aplinkelis tas buvo jau numatytas ir tiltas. Net žinau, 20 metų prieš. Žinau, kurioje vietoje tas tiltas turi stovėti. Vizualiai jį matau. Tai labai gaila, kad tie planai atsideda. O tie trys, pasakysim, išgelbėtų ar ne, juk dabar buvo paskelta žmonės, verslininkai, teikite projektus. Man reikia tik vienas Utenos tankelės, ne šito pagrindu. Ir tai dėl jo prasidėjo prokuroriniai patikrinimai. Ir tas jau žlugs, ar ne? Visokia, nes ten visur išvelgiama, na, korupcija galima, galima ten dar kažkas. Manau, kad sukauptų lėšų, pas tos pačius lietuvius, pas pramoninkus, pas žmonės, kurie užsiema verslų, yra pakankama suma, kad jie galėtų investuoti juos čia, kitaip jie ieško investicijų kitose šalyse. Jūs teikėte, nežinau, ar ūkio ministerija, kuriai irgi tokį projektą su tais 3P. Reikalas tas, kad pavyzdžiui, Anglijoje tokia buvo Margaret Thatcher, kurie iš biudžeto duodavo lėšų tik tada, kai ta ministerija įrodydavo, kad joks privatus sektorius šito darbo nesijima. Mhm. Šitas visas dalykas, viso to yra blogybė, todėl, kad mes gaunam tą europinę paramą. Kai mes jos negausim, tai tada bus tai nori paskutinti, Juozas. Tai galima atsisakyti. Iš karto sakytų ir Seimas, ir vyriausybė sakyti, darykit jūs, dėkit ir ten to... PPP yra šita 11 atmainų, kuri prasideda tuo, kuo Balsiai pastatyti, užtat čia Balsiai tai pasiskolino tą mokyklą iš privataus sektoriaus paskolintais pinigais, pastatė, eksploatuoja ir ją pamažėlį valstybė gražina. Tai čia pats primityviausias PPP variantas. O pats šitas efektyviausias valdžiai būtų, tai yra koncesija. Vat, davė tą galimybę statyti, ar nesvarbu, ar iš Balsių į Nemenčinės kelią, ar iš Pilaitės į Rykantus kelią, ar šitą metro, davė tau leidimą ir tu žinokis, pastatysi pinigus ir pinigus teikdamas paslaugą atsiimk. Iš tų, jeigu tu prastai teiksi paslaugą, niekas tuo nevažiuos, nei keliu, nei visa kita. O valdžia pasiliktų tik vieną funkciją skirstyti tuos pinigus, kurių mokesčių mokėtojų mes dirbdami čia Lietuvoje mokėtume į biudžetą ir jie skirstų. Ar dargi tą patį pasiūlė ar ne? Ne, vat būtent šitą aš jau susitiksiu ir šitą aš jam, kadangi aš dariau mokestį, moku jo, va. Toj organizacijai. Aha. Pasakysiu, kad ne jo, jūsų. Mūsų. Tai čia vienas dalykas. Tai dabar, ponia Algirdai, tai jūs irgi apibendrinkite, tai gerai, susitarim, laiko beveik nebėra. Ką dabar galėtų Seimas vyriausybė daryti? Nes, nežinau, ar šioje, iš esmės jūs girdėjote ir premjero Skvernelio kalbą. Na, tai buvo bendrų frazių rinkinys, kaip mes dar begertume. Aš galiu pateisinti, paadvokatausiu ponas Skvernelį turbūt. Visgi tai naujas darbas, komanda dar, sakym, galbūt neapsiplauksnavus, kaip turi būti, nes tai turi būti labai rimtas požiūris. Yra ten, sakym, vidinės problemos, galbūt negalėjo susikoncentruoti taip, kad aiškiai sudėlioti, nors kaip premjerui, tai privalu. Visgi valdančioji dauguma, vat būtent šitos kadencijos pabaigoje ir gali vykti tas lūžis, arba net anksčiau. Tai jis įvyks apie, šitos kadencijos, jeigu jį bus jau visą šiandien kadenciją. Mes turim matyti, ką turim padaryti ir vat apie ką mes šiandien kalbam laidoje,
kur galim sutaupyti, sakykime, mokesčių mokėtojų pinigus, nukreipti ten, kur reikia, ten, kur mokesčių mokėtojų pinigus gali verslas suteikti galimybę verslui, tvarkom mokestinę sistemą taip, kad tų pinigų užtektų valstybės egzistavimui, pagrindiniam dalykam, ir tai, sakau, išdėlioti jau į tuos va, 3 metus, kaip mes perinam prie na, tokio subalansuoto biudžeto, reikia neužmiršti, kad mesgi turim laikytis dar ir Mastrichto kriterijų, ir Europos Sąjungos sanglaudos, ir fiskalinės drausmės. Štai, manos kiek, tai, bet Algirdai, tai tada klausimas, ar socialdemokratai yra tam subrendę, sakysime gerai, senosios kadencijos vyriausybė, tiek to dar ne jai reikėjo tos klausimus galutinai spręs, bet dabar. Ir jai jau reikėjo. Nu, sakykime, kad reikėjo, gerai, bet aš taip jau švelniai. Ar dabar socialdemokratai galvoja pradėti bent jau tokią diskusiją, ar jūs kol kas rinksit pirmininką, paskui skirstysitės komitetus? Mes lygiagrečiai viską darom. Tikrai? Mes diskutuojam ir renkam pirmininką. Bet čia matot, premjeras naujas, sako, ir jūs sakot naujas. O gal ir paskui sakysit, naujas pirmininkas, nepatyręs, reikia apsišaudyti. Aš manau, kad pirmiausia, tie europiniai pinigai, kuriuos mes gaunam šitam periode, jie turi būti išnaudoti labai racionaliai. Mes negalim sudėti visokių metodikų ruošimą ir visokių kitokių. Nu, tušė, tai bus padarytas darbas, kuriuo galbūt ir pasinaudosim ar ne. Jeigu jau naudojam tos lėšas, tai yra naujos darbo vietos kuriamos, taip, skatinama infrastruktūra ir viskas, kas galėtų pasitarnauti mūsų tolesniam ekonominiam. Bet ką pramonininkai, verslininkai ir kalba? Na, vis jau Amerika tą priėmė, Europa viškiai anksčiau suprato. Mes turim gražinti Lietuvą gamybą. Paslaugom mes čia nieko nepadarysim. Ir ūkio ministerijos, man atrodo, pirminis dalykas, tai daryti viską, kad per tą laikotarpį atsirastų darbo vietos gamybos, nes tik gamyba sukuria pridėtinę vertę. Va tai ir tada būtų galbūt viena iš galimybių išvengti to kracho 2020-aisiais. Na gerai, nesinori šito žodžio. Smūgių galbūt, taip, krachų gal nebūt. Taip, na matot, planuota krizė vis dėlto bus, dėl to jau tenka sutikti. Bet galbūt šito keliu įdami mes išvengsime būtent kracho. Ačiū ponė Algirdai, ačiū ponė Juozai. Seimo narys Algirdas Sysas, Metro sąjūdžio pirmininkas Juozas Zykus, Audrys Antanaitis. Likite su Alku.